Ei, Ignai, laikas su žiniom? Teisingai. Sveiki visi, su jumis Ralio žinios ir žinių vedėjai. Kaip matote, čia Ignas? O čia Giedrė. Praėjo mūsų pirmoji mokslo savaitė. Paklausinėkime, kaip jaučiasi pirmokės. Praėjo pirmoji savaitė mūsų mokykloje. Kaip pritapote? Oi, labai puikiai jaučiamės jau kaip namuose, iš tikrųjų labai greit pripratom per šią savaitę. Net vis norisi čia grįžti. Jo. O kaip jums mūsų draugiška mokyklos bendruomenė? Iš tikrųjų jau per tą savaitę tokia gal ir neilgą pastebėjom, kad tikrai visi draugiški, visi stengiasi, kad mes priprastume. Jau 95 metus mūsų mokykla egzistuoja. Apie tai jums plačiau papasakos mokytoja Daiva Kšivickienė. Šie mokslo metai yra labai ženklus mūsų gimnazijos bendruomeniai, kadangi mes švenčiame iš karto 4 jubiliejinės sukaktis. Pirmiausia, tai Jeronimo Raliui 140 metų. Toliau pirmai mokyklos direktoriui 120, Baliui Garamui. Toliau mūsų ugdymo įstaigai, kuri buvo įkurta 1921 metais, sukanka 95. Ir šiemet, žinoma, mes išleisime jubiliejinę 70 laidą. Tai kadangi renginių yra labai daug, mes po truputėlį jau ruošimės, jau yra rašomas scenarijus, yra planuojama išvyka pedagogų į Jeronimo Ralio tėviškį. Na ir žinoma, mes ruošiame parodas, be abejo kviečiame svečius, sudarinėjame sąrašus. Darbų yra labai daug, tačiau jie yra suplanuoti ir jie vyksta gana sklandžiai. Pakalbinkime Ingą Petrikoninę, kuri papasakos apie savo ansamblį. Kaip žinia, jūs esate jaunimo folkloro grupės Dobilė vadovė. Ir šiemet renkate naują grupę. Ką norėtumėt pasakyti moksleiviams, kurie abejoja prisijungti prie jūsų grupės? Kai mokiausi mokykloje, tai sakiau, kad jau į folklorą aš tikrai niekada neisiu. Bet taip likimas susiklostė, kad jau 25 metus groju ir dainuoju lietuvių liaudies dainas ir labai norisi, kad ir jūs prisiliestumėt prie šito turto, prie šito lobyno. Vyksta įvairūs etnokultūriniai renginiai, festivaliai, dainų šventės. Labai gaila, kad mes pernai negalėjom važiuoti į dainų šventę, bet galim tą padaryti kitais metais. Todėl kviečiu, jeigu tu esi neabejingas lietuvių liaudies dainai, šokiui, pramogoms, išdykavimams, stovykloms, ateik jau ketvirtadienį, po 2 pamokų kiekvieną ketvirtadienį į mano kabinetą 206 arba tiesiog susirask. Trečiadienį buvo paskelbta atranka į mokinių tarybą. Norintis, pažiūrėkite šį filmuką. Taipogi mes paklausinėjome Ievos Petkutės, viceprezidentės, kokia yra nauda būnant mokinių taryboje. Kaip žinia, esi mokinių tarybos narė. Ir dabar prasidėjo naujų narių priėmimas į ją. Ką norėtum palinkėti moksleiviams, kurie dvejoja, ar verta ją įstoti? Pirmiausia, nebijokit. Nes dažniausiai visi bijo atrankos, kuri tikrai nėra baisi, mes nesikandžiam, mes nieko blogo nedarom. Tiesiog, kai galite kūrybingai, turite daug idėjų ir norite išmokti vis kažko naujo, išmokti dirbti komandoje, nebijokit ir tikrai ateikit ir prisijungit prie mūsų. O kaip tau asmeniškai sekėsi šiuos 2 metus mokinių taryboje? Aš pamenu, kad sugalvojau ateiti čia ekspertų, tiesiog tai buvo spontaniškas sprendimas. Ir tikrai to nesigailiu, nes išmokau dirbti komandoje, labai daug visko išmokau, daug patirties. Geresni santykiai su mokyklos administracija. Ir tiesiog, man tai buvo labai didelis pliusas mano gyvenime. Ačiū. Primename, kad 22 diena yra diena be automobilio. Tad į mokyklą važiuokite su dviračiu. Kalbiname mūsų buvusią gimnazistę Eglę Sirtautaitę. Sveiki, mano vardas yra Eglė. Aš pabaigiau Jeronimo Ralio gimnaziją prieš 4 metus ir dalyvavau mokinių tarybos veikloje. Eglė, tu baigei mūsų mokyklą, o ar kur nors dabar studijuoji? Taip, dabar aš studijuoju Edinburgo universitete, Škotija. Ir aš norėčiau tavęs paklausti, kokios tau užplūdo emocijos vėl įžengus į Ralio mokyklą? Na, visą laiką grįžti į mokyklą yra labai nostalgija tokia ir labai
mielas emocijas ir tuo pačiu metu keistas, nes labai keista būti taip toli nuo Lietuvos ir nuo mokyklos ir grįžti vėl ir matyti visai kitus veidus, kurių nebepažįsti visai vaikų atžvilgių, o mokytojus visada smagu pamatyti vėl ir jie atrodo labai tokiam pailsėję iš tikrųjų pavasaros ir tikrai smagu vėl su jais pakalbėti. O kas tavo nuožiūra pasikeitė mūsų mokykloje? Na, jau kaip ir akivaizdu pasikeitė mūsų kiemas, kurio mes tokio gražaus dar neturėjom, kai pabaigėm. Taigi, sakyčiau, čia jums pasisekė visai. Pasikeitė kiemas ir viduje truputėlį pasikeitė ir aš girdėjau, kad ir pamokas, kai kurios yra tokios labiau modernios, taigi labai smagu girdėti, kad mokykla eina į priekį. Ir ant pabaigos, ko palinkėtų mokytojams ir mokiniams? Tai mokytojams palinkėčiau tokio pozityvumo ir lengvumo, galbūt neimti visko tiek į širdį, atsipalaiduoti ir truputėlį daugiau su šypsena viską pasižiūrėti, o mokiniams palinkėčiau motyvacijos ir noro siekti, tobulėti ir būti geriems žmonėms. Ačiū tau. Ačiū. Kadangi mūsų mokyklos prezidento Jono Sudzevičiaus kadencija baigėsi, pasikalbėkime su Jonu apie naujus rinkimus. Jau esi 2 metus mūsų mokyklos prezidentas. Tavo kadencija eina į pabaigą. Galbūt norėtum kažką palinkėti būsimiems mūsų mokyklos prezidento posto kandidatams. Na, iš tiesų norėčiau palinkėti, tai yra kuo didesnės drąsos. Nebijoti siekti kažko naujo, nes iš pradžių tai yra sunku. Tikrai nauja aplinka, nauji pažįstami, truputėlį ir tas toks draugų ratas pasikeičia ir yra sunku priprasti. Sunku priprasti prie krūvio, nes, kaip žinia, mūsų mokykloje tikrai renginių yra begalės daug. Ir tiesiog po truputį judėti, bet svarbiausia niekada nepasiduoti. Jeigu kažkas nepasiseka, vis tiek stengtis, judėti, nes galiausiai tikrai pasiseks. O kadagi Jonai bus išrinktas naujas mokyklos prezidentas? Na, kaip žinia, mūsų mokykloje rugsėjo ir spalio mėnesį yra begalės darbų. Atsimenu, kai aš buvau išrinktas, tai aš buvau išrinktas spalio 15 dieną. Tačiau šiais metais inauguracija bus perkelima į lapkričio mėnesį. Na, yra dabar bent jau tokiuose planuose, nes daug darbų, daug planų, kad jums moksleiviai būtų smagiau. 3-2. Su jumis buvo Ralio žinios ir jų vedėjai Giedrė Tarasevičiūtė, Ignas Kubiliūnas. Taipogi nepamirškime Pauliaus Draudvilo, Tomo Kvietkaus bei montuotojo Arno Jono Masiulio.